Norėčiau pristatyti kitą pranešėją. Tai būtų skaidrių. Dar nepakeitėm, bet toj pakeisim. Ir Vilniaus privačios gimnazijos valdybos narė, projektų vadovė, daugybės projektų su Lietuvos jaunimu iniciatorė, autorė ir vadovė. Taip pat šio laikinių inovacijų ir diegimo ir kompetencijų centro direktorė Agnė Liubertaitė, kuri jums na kelias minutės skirs savo tyrimo pristatymui apie tai, kaip jaučiasi mokytojas šiandien mokykloje. Agne, kiek mokytojų tavo apklausoje dalyvavo? Virš 1265 mokytojai respondentai. Tai ačiū labai, tai tuoj paleisiu skaidres ir... Labai diena. Tai matyt, šiandien būsiu kaip tas daktaras, kuris diagnozuoja ligą, o konferencija bus tas receptas, kaip išgydyti. Tai matyt, daugelis dabar pastebime ir suprantame, kad šiandieninė tradicinė edukacinė sistema iš tiesų yra nebeefektyvi ir gal net nebeįdomi. Na, pripažinkime. Yra didžiulis atotrūkis tarp mokinių, mokytojų ir net tėvų. Skirtingai mes suprantame technologiją, skirtingai mes suprantame inovaciją, žinias ir tai yra natūralu ir normalu. Šito tyrimo tikslas buvo suprasti, kur yra spragos mokykloje. Ką mes jau dabar, ką mes jau šiandien atėję savo mokyklas galime pakeisti, tam, kad būtų efektyvus bendradarbiavimas ir mes galų galę pasiektumėm tą santykių kokybę. O prieš tai pranešėjai tikrai sakė, kad santykių kokybė ir yra dalelė emocinio intelekto. Tai kaip jau ir Irma minėjo, apklausoje dalyvavo 1265 respondentai iš Vilniaus miesto. Iš tiesų matome didžiulę gausą žmonių, tai yra ir mokytojai, ir mokiniai, ir mokinių tėveliai, ir mokyklos vadovai. Taip mes pasiekėme tikrai maksimalią duomenų apimtį ir galime pasakyti, kad tikrai duomenys yra realūs. Taip pat, na, jau ne vieną kartą paminėjo, kad apklausoje ir be abejo švietimo sistemoje dalyvauja tikrai labai daug moterų, tai ir šitoje apklausoje dalyvavo daugiausia moteris. Tam, kad gauti labai gerą ir kokybišką apklausą, mums reikėjo apklausti daugelį mokyklų, tai kaip matote, apklausa yra reali, tai yra ir gimnazijos, ir progimnazijos, ir ilgosios gimnazijos, ir pradinės mokyklos taip pat parodo realų vaizdą, nes dalyvavo tiek valstybinės, tiek ir nevalstybinės mokyklos. Taigi tyrimas. Tyrimo modelis buvo paremtas naudojantis ankstesnių autorių tokių kaip Rokas ar Rotsbis tyrimo metodais. Šitie autoriai savo ankstesniuose tyrimuose nagrinėjo tokius veiksnius kaip pasitikėjimą, atsidavimą, pasitenkinimą ir bendravimą. Jau matote, kad kai kurie aspektai truputuką su Styvo minėtojų pranešimu jungiasi. Tai šio tyrimo metodu mes paėmėme visus šitos keturis veiksnius ir pridėjome dar vieną papildomą veiksnį ir tyrėme bendradarbiavimą. Ir kągi mes matome, kad žemiausiai įvertintas santykių kokybės veiksnys tarp visų kitų yra pasitikėjimas. Taip, Styvas jau ne kartą minėjo, kad pasitikėjimas yra vienas iš esminių, vienas iš stipriausių emocinio intelekto veiksnių. Antroje žemiausioje vietoje pasitenkinimas ugdymo institucija, pasitenkinimas savo darbu, pasitenkinimas tuo, ką aš darau mokykloje. Ir 7.6. 7.6 tai buvo įvertintas pagrindinis veiksnys įtakojantis santykių kokybę. Tai yra pasitenkinimas. Na, mane šiai dienai labai liūdina šitie skaičiai. Taip pat šios atsakymus mes sugrupavome pagal vidurkius ir pagal respondentus ir mes matome, kad iš tiesų mokytojai daro didžiulį įdirbį mokyklose, iš tiesų neformalus ugdymas, konsultacijos ir visa kita veikla atsispindi mokiniuose ir mokiniai iš tiesų jaučiasi, kad su jais yra bendradarbiaujama. Tačiau pažvelkime, kas vyksta su tėvais. Tėvai nesijaučia, kad su jais bendradarbiauja, jie nesijaučia, kad jie bendradarbiauja. Pažvelkime kitą mūsų rodmenę, tai yra raudonoji linija.
Nenaltai pradėjau savo pranešimą pasakyti, kad būsiu šiandien kaip medikė, tai mokytojai ir medikai turi, na, tą pašaukimą, taip, jie atsiduoda savo profesijai. Tai pasižiūrėkit, raudonoji linija parodo, ant kiek mokytojai atsidavę savo darbui, ant kiek jie atsidavę mokiniams vieni kitiems. Tačiau tiesioginiai paslaugos gavėjai yra mokiniai. Kas vyksta, jeigu mokiniai įvertina, kad atsidavimo jie mažai atsiduoda ir jie mažai jaučia atsidavimą iš kitų, kodėl šitas rodmuo yra toksai žemas, yra duobė. Keliu klausimą atvira tikrai visiems. Na ir dar vienas rodmuo, kurį norėčiau pakalbėti su jumis, būtų pasitikėjimas. Prieš tai jau kalbėjau, bet iš tiesų tai yra kreivė, kuri nedžiugina. Tiek mokiniai nepasitikė vieni kitais, mokykla, na tai mes galime susieti su vis kintančia edukacinė sistema, vis kintančiais įvairiais dalykais, tačiau vėlgi, na, labai didelį rodmenis. Na ir mano prieš paskutinioji skaidrė apibūdina viską, ką mes prieš tai prakalbėjome, tai labai greitai apžvelgsime, kad pasitikėjimas. Čia yra kalba apie taip, kaip aš pasitikiu kitais ir kaip kiti manimi pasitikė. Tai iš tiesų, mokiniai nepasitikė mokykloje, jie jaučiasi, kad jais nepasitikė, tačiau užtat mokyklos vadovybė tikrai jaučiasi gerai. Atsidavimas. Mokiniai mažai atsiduoda mokyklai ir jie mažai jaučia tą atsidavimą. Tai prieš tai kėliau klausimą, ką mes netaip darome, gal mes iš tiesų konferencijos metu išsigvildensime, kaip mums daryti kitaip. Pasitenkinimas. Tiesioginiai paslaugos gavėjai, kaip ir minėjau, mokiniai, na, nejaučia to pasitenkinimo būnant mokykloje. Gal mokinių, tai parlamentas pasakys klausimą ir atsakys iš tą klausimėlį. Tačiau tėvai jaučiasi tikrai pasitenkinę mokslų švietimu ir ūkdymu. Na, ir bendravimas. Na, mokyklos vadovybė aukščiausiai įvertino, kad jie bendrauja su kitais, su jais yra bendraujama, tačiau mokiniai, tai yra mokytojai ir tėvai, jaučiasi pakankamai blogai. Tačiau nėra to blogo, kas neišeitų gerą. Prieš tai ir man minėjo, kad tik bendraudami ir bendradarbiaudami mes galime pasiekti maksimalių rezultatų. Ir matome iš skaidrės, kad iš tiesų bendradarbiavimas buvo įvertintas ypač gerai, vidurkiai yra ypač aukšti, ką tai reiškia, kad visos suinteresuotosios šalys, tai yra tiek mokiniai mokytojai, tėveliai ir mokyklos bendruomenė, nori bendradarbiauti. Ir jeigu mes dalinsime savo gerąją patirtimi vieni su kitais, tai tikrai tikiu, kad po keletos metų, kai atliksime dar kartelį šitą tyrimą, skaičiai bus visiškai kitokie. Linkiu sėkmės ir ačiū labai.